Labas rytas, penktą nepavyko atskelt. Penktą įsijungę žaidintuvas, pasižiūrėjau dar valandą. Nes aš nevėjau mėgot pusė 12, tai būtų 5.5 valandos, visgi yra per mažai. Bent jau man, nors Švarcnegeris visą laiką sako, užtenka 6 valandų miego, jeigu mėgat ilgiau, pasistengite mėgoti greičiau iki 6 valandų. Tai užsistačiau žaidintuvą 6, tai nu, normaliai. 6.5 valandos miego. Dabar reikia šitą printerį traukti von, nes jisai sugedęs. Nesugedęs, bet jau beveik nebespausdina. Neišim kitą. Kuo toliau, tuo daugiau kenų daugėja namuose. Žodžiu. Diena išaušo, saulė kyla, bet printerio nepajungiau. Nu, kažko nemoku aš. Bet dabar įdomesnį dalyką darau. Darau operaciją Y. Kažkoks rusiškas tirpalas, kur man rekomendavo, išrašė mano šeimos daktarė. Tai čia tą tirpalą 50, viens prie vieno maišai su vandeniu. Tai pusė čirkos. Paėmiau mažiausią čirką, pusę čirkos tirpalo ir pusę čirkos vandens. Dabar išmirkyti reikės merlės, dėt ant kelienio, uždėsiu dar maišiukus, kad neišgaruotų, nesusigertų į bintus ir apsirišiu bintais. Ir sakė pusvalandį laikyti. Sakė, šitas geras daiktas. Ir jeigu nedegins odos, tada kiekvieną dieną po 1 valandą laikyti. Dabar kaip testavimo pusvalandį, sakė, pabandyk. Bet jisai taip smirda. Jis žino, kad čia kažkoks žiaurus aparatas. Jei kad dviems užtektų. Nuėmam laikmatį. Berniukas Batraiščiukas. Galim grįžti prie darbų. Viskas, pusvalandukas praėjo. Laikas nuimti. Pagalvojau, kad dar būtų geriau kelieniams. Šiandien yra plius 6. Tai šiandien sporto salėje dirba pirtis. Jungta pirtis ir šeštadienį sekmadienį tai pasiemu vaisių ir manau einu į pirtį. Pašildysiu kelienius, bus geriau, reikia kaip ir man ištempti. Nesakau, vakar atsiklaupiau ant kelimėlio, minkštai atsiklaupiau, skauda kelienius, ant minkšto grindinio. Ten kietų grindų tai iš viso, kaip pasenim. Tai va vaikštant, nėra jokio diskomforto, kai vaikšti viskas gerai, bet koks kontaktas su kitu paviršimi iš kart skauda girnelės, kaip pasenį. Tai va bent pirtelį pasišildysiu, nes man visi sakė, kad reikia kelienį šildyti kuo maksimaliau. Ir tos tirpalus daryti, ir tepalų tepti, žodžiu, viską. Bet tai gal čia nais nieko neveiksminga, nes neaišku, kokia yra priežastis šito skausmo. Pirmadienį, manau, kažkas daugiau paaiškės. Tai lėkiu į pirtį. Dar pradėjau žiūrėti apie Misūrio užtvankas. Tai čia kaip rodo, atrodo, tos didžiosios užtvankos, kur ten po kelis kilometrus yra 5. 5 per visą upę, per 3700 km. Bet man atrodo, dar yra daugiau smulkesnių tų užtvankėlių. Tai nežinau, ar čia mitas, ar faktas, bet... čia vietomis atrodo, kad plauksi kaip atvirom Kauno mariom, Kuršių mariom. Nu, ne jūra, bet kaip Kuršių mariom. Ok, varau, peace. Pirtelė, good.
prie video. Viskas, vlogas sumontuotas, 4 klipai pardavimai dėti, galim pavalgyti varškės ir eiti miegot. Rytoj vasaro 16 minimas dviračių, tai jums geros vasaro 16, gražios šventės, ačiū kad esat, ačiū kad žiūrėjot ir kaip visada iki rytojaus.